Pamokos tema – lygties f nuo x padalinta iš g nuo x lygu h nuo x sprendimas. Praėjusį kartą pasiaiškinome, kaip spręsti lygtį, kurioje trupmeninis reiškinys prilygintas nuliui. Šį kartą pasiaiškinsime, kaip spręsti lygtis, kuriuose trupmena prilyginta reiškiniui. Tokių lygčių sprendimo esmė yra pertvarkyti lygtį į tokį pavidalą, kad trupmeninis reiškinys būtų lygus nuliui. Tai padaryti nėra sunku.